Mokinių saugaus važiavimo dviračių ir elektrinėmis mikrojudumo priemonėmis mokymo kursas yra svarbus ugdymo elementas, siekiant užtikrinti vaikų saugumą mieste ar kaimo vietovėse. Šio kurso tikslas – ugdyti mokinių sąmoningumą naudojantis dviračių ar kita mikrojudumo priemonė kelyje. Šis kursas apima teorinę ir praktinę dalis, kuriuose vaikai mokomi saugaus eismo taisyklių, ir važiavimo technikų tiek su dviračiais, tiek su elektriniais paspirtukais, riedžiais ar kitomis elektrinėmis transporto priemonėmis. Šis kursas naudojamas, ruošiant asmenis dviračių ir mikrojudumo priemonių vairuotojų pažymėjimui gauti. Žmogaus saugos užsiėmimuose gali būti kaip viena iš turinio dalių. Taipogi laisvą prieimą turi ir pavieniai asmenys, norintys pagilinti saugaus eismo žinias. Taigi keliaujame į mokymo kursą, kuriame rasime 6 temas. Tu eismo dalyvis, kurk saugia eismo aplinką. Žinok reikalavimus bei draudimus. Prisimk asmeninę atsakomybę. Vadovaukis kelio ženklais ir kelių ženklinimu. Supras, kada kyla eismo pavojus ir kaip to išvengti. Mokėk važiuoti per pėsčiųjų perėjas, sankryžas, važiuojamųjų dalių susikirtimus, geležinkelio pervažas. Pasitikrink, ar jau turi šiuos praktinius įgūdžius. Kurso pabaigoje rasite PDF failą, kurį parsisiuntę galėsite naudoti kaip papildomą metodinę medžiagą, kuri parengta pagal Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto ministro įsakymų patvirtintą mokinių saugaus važiavimo dviračių ir elektrinę mikrojudumo priemonę kursą. Tačiau visada sekite kelių eismo taisyklių pakeitimus. Parodysiu, kaip atrodo viena iš temų ir kas ją sudaro. Tema – tu eismo dalyvis, kurk saugia eismo aplinką. Po temos visada rasite tos temos potemės. Šiuo atveju – eismo aplinka ir eismo dalyviai, be motorės transporto priemonės, motoriniai dviračiai, elektriniai paspirtukai ir kitos elektrinės mikrojudumo priemonės. Eismo dalyvių savitarpio pagarbos, saugumo užtikrinimas, vairavimo kultūra. Kiekvienoje temoje yra po vieną arba kelis diskusinius klausimus, kuriuos galėsite aptarti su savo mokiniais. Toliau rasite įvairių interaktyvių užduočių, pažintinių iliustracijų, kurios padės įsisavinti teorinę medžiagą. Kursą rekomenduojame mokytis eilės tvarka, tačiau turite galimybę keisti temo eiliškumą, pasirinkę šiuo metu jums aktualią temą.